Serie A lygos 26 turo puošmena tarp Italijos sostinės derbis, kuriame santykius aiškinsis Lazio ir Romos klubai. Taškai abiems komandoms tęsiančioms kovą dėl aukštų vietų šiuo metu itin reikalingi. Kam geriau seksis dviejų Romos miesto ekipų akistatoje, sužinosime stebėdami rungtynes iš Italijos sostinės. Šeštadienį 21:30 Lazio prieš Romą, tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.